Penktadienio gegužės 5 dienos Jurbarko žiniose matysite. Vidury savaitės Jurbarko daugiabučių gyventojai pasigedo karšto vandens. Jurbarko Vinco Grybo memorialinėme muziejuje viešėjo garsiausi šalies skulptoriai. Gamtininkai prognozuoja vėsę bet sausą vasarą. Šios savaitės trečiadienį, balandžio 3-osios rytą, ne vienas Jurbarko miesto daugiabučio gyventojas liko nemaloniai nustebintas patirtu tiesioginę to žodžio prasme šaltų dušu. Po saldaus nakties miegų įprastoms rytiniams vandens procedūroms susiruošusius miestiečius greičiau nei žadintuvas išbudino iš dušo galvutės prapliupęs šaltas vanduo. Žinia apie tai, jog mieste nėra karšto vandens, netruko pasklisti ir po socialinius tinklus, kur buvo piktinamasi už karšto vandens tiekimą atsakingų tarnybų aplaidumu, neinformuojant apie tai gyventojų iš anksto. Be bejonės ramiai ir be jokio nemalonaus streso tarytą sutiko tik tie jurbarkiečiai, kurie turi žvitres akis ir gerą atmintį, nes kaip Jurbarko žiniom sakė akcinės bendrovės Kauno Energija, Jurbarko šilumos tinklų direktorius Darius Virvilas, tokia informacija buvo pateikta net 2 kartus. Pirmosiomis balandžio mėnesio dienomis. Na, šiaip iš tikrųjų žmonės buvo informuoti, buvo 2 skelbimai, tai balandžio 8 dieną mūsų rajono laikraštį Šviesa ir balandžio 14 dieną mūsų rajono laikraštį Mūsų Laikas buvo spausdinti skelbimą apie būsimą hidraulinį trasų bandymą. Ir taisyklės reikalauja įspėti vartotojus apie numatomą šilumos tiekimo atjungimą prieš 10 dienų. Mes tai padarėme 2 kartus beveik prieš mėnesį ir prieš 2 savaites iki įvykstančių trasų bandymo. Taip kad teikti, kad vartotojai neinformuoti, na, aš tikrai negalėčiau. Paklaustas, ar tokios informacijos nebuvo įmanoma pakartoti iki karšto vandens atjungimo likus 2 paroms, laiptinėse pakabinant apie tai informuojančius pranešimus, juolab, kad ne visi gyventojai prenumeruoja ar perka spaudą. Už šilumos ir karšto vandens tiekimą į Jurbarko daugiabučius atsakingos įmonės direktorius, patikinęs, jog tokia informacija laiptinėse turėtų skelbti daugiabučių namų administratoriai, sakėsi nemanantis, kad žmonių ratas, kurį šį informaciją būtų pasiekusi, būtų buvęs didesnis. Tačiau prisipažino tą dieną ir pas asmeniškai sulaukęs daugiau nepatenkintų gyventojų skambučių nei įprastai. Be abejo, galima kartoti kasdieną, bet situacija tokia, kad arba žmonės susipažino ir paskiau pamiršo, nes arba paprasčiausiai netkreipė dėmesio į tai ir praleido kažkaip pro akis šitos skelbimus, bet na, mes tikrai geranoriškai jau ir taip papildydami reikalavimus, daugiau kartų įspausdinom šitos skelbimus, negu reikalauja. Ir na, ar tai būtų žmonės ir prieš 3 dienas, susipažinti, nedrįščiau teikti, gali būti, kad šitų skambučių ir pasiteiramų tikrai buvo daug. Na, atsiprašom, sukeltus nepatogumus, bet dėja, informacija tikrai buvo paskelbta. Na, taip tikrai sulaukėme ir nemažai skambino žmonės, teiravusi, kokia situacija yra su karšto vandens tiekimu, visiems buvo aiškiai atsakyta ir paaiškinta, kad tikrai pasistengsim šitą mūsų bandymą atlikti per 1 dieną, kas ir pavyko padaryti sėkmingai. Ir jau praktiškai po pietų, 4-5 valandą, galėjo gyventojai naudotis karštu vandeniu. Taip tas nepatogumas praktiškai truko, na, gal 6, gal 7 valandas tik tais. Pasiteiravus, kada vėl artimiausiu metu miestas gali likti be karšto vandens, Darius Virvilas patikino, jog šią vasarą taip nutiks tik 1 iš miesto dalių. Apie tai, kurioje, pažadėjo informuoti gyventojus iš anksto. Iš tikrųjų, šiemet taip pat yra numatomi trasų remonto darbai, tai daliai gyventojų, kurį laiką taip pat nebus tiekiamas karštas vanduo, tai nebus visam miestui be abejo, o šitas bandymas šiek tiek buvo paankstintas ryšium su medinio, kaip mes vadinam, biokuro katilo stabdymu, kadangi anksčiau, kaip jūs ir minėjote, šitie trasų bandymai buvo daromi birželio mėnesiais kažkur, tai taip į pabaigą birželio, bet šiai dienai, kadangi buvo sustabdytas biokuro katilas ir vykdomi jo valymo ir tvarkymo darbai, tuo pačiu mes, kad nedaryti dar kito, sakykime, šilumos tiekimo apribojimo klientam, tuo pačiu mes padarėme trasų hidraulinį bandymą, kad būtų sumažintas tų atjungimų skaičius vartotojams.
Bet daliai vartotojų kurį laiką bus taip pat apribotas karšto vandens tiekimas, kai bus numatyta, kurioje vietoje bus vykdomi planiniai remonto darbai trasų. Ir apie tos darbus, ko gero, jūs paskelbsite spaudoje? Be abejo, du kartus prieš mėnesį ir vidurį mėnesio. Gegužės 3 dieną Jurbarko Vinco Grybo memorialinėme muziejuje buvo atidaryta Lietuvos dailininkų sąjungos Vilniaus skulptūros sekcijos paroda skirta Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečiui paminėti skulptūrai valstybės šimtmečiui. Šios parodos sumanytojai ir kuratoriai Lietuvos dailininkų sąjungos Vilniaus skulptorių sekcijos pirmininkė Aušra Jasiukevičiūtė ir skulptorius Daumantas Kučas. Parodos kolekcijoje galima pamatyti daugumos Lietuvos skulptorių darbus. Prieš parodos atidarymą Jurbarko žinios kalbėjosi su viena iš šios parodos iniciatorių Aušra Jasiukevičiūtė. Atvežėm parodą skulptorių visos Lietuvos, kurie, žodžiu, valstybiškai mąstantys žmonės, pilietinės iniciatyvos turėtojai ir vertintojai, žodžiu, atvežė jurbarkiečiam savo kūrybą parodyti į vieną nuostabiausią muziejų Lietuvoje, Vinco Grybo muziejų, kurį Vinco Grybą mes laikom savo patriarchu mūsų profesionaliosios skulptūros. Ir, žodžiu, va, turim dabar tokią, sakyčiau, labai nuostabią šventę, žodžiu, galim pasidalinti tiek savo kūrybą, tiek įvertinti, kaip ta mūsų kūryba atrodys Vinco Grybo kūrinių akistatoje. Tai yra vienas unikaliausių dalykų, mano manimu, kurį mes ir sau kaip šventę galim turėti ir, žodžiu, ir miestiečiam padovanoti. Pas mus ten dalyvauja nacionalinės vertybės, kaip aš vadinu, tai yra nacionalinių premijų laureatai. Stanislovo Kuzmos, kad jau yra amžinatilsi, bet žodžiu, vienas geriausių jo buvo siūlytų Mindaugo, karaliaus Mindaugo paminklo idėjų, tai mes atvežėm, žodžiu, parodyti patį pirminį jo sumanimą, kuris tėje gaila dėl įvairių aplinkybių buvo neišrinktas kaip konkursinis laimėtojas. Tada, žodžiu, profesorė Dalia Matulaitė, kurios yra ten skliautų tapytojams, toks kaip bokštas neišlikusiems skliautams. Tada, žodžiu, Tarvydas Ališanka, profesorius irgi dailės akademijos, tokį tautos medį sukūrė labai tokį įspūdingą žūrinį daiktą. Jaunimas, turim, žodžiu, kelių kartų, netgi ir vyresniosios, ir viduriniosios, ir jaunųjų, žodžiu, turim iš Klaipėdos, iš Telšių, profesorius Inčirauskas Romualdas atvažiavo, manau, galėsit irgi pakalbinti. Jo labai smagus darbas keliaujant į tėvynę atvežtas. Ir, žodžiu, tiesiog, net sunku vardinti, apie 30 skulptorių dalyvauja šiuo momentu. O šiaip tai yra mūsų toks projektas, kurį mes tikimės vykdyti, daryti, kviesti skulptorius iki 20 metų, kol bus šimtmečio programos kaip ir šventimas. Ir tikimės, kad jie aktyviai prisidės pakeliui, eigoj, žodžiu, kurs. Mes juos įkvėpsim, jie mus įkvėps ir, žodžiu, kurs naujus darbus. Ir galėsim dar ne kartą atvežti, parodyti ir galvojam po visą Lietuvą vežti ir tiesiog dalintis patirtim. Kartu su žymiausiais šalies skulptoriais tą pačią dieną Jurbarke viešėjo ir Lietuvos dailininkų sąjungos pirmininkė Edita Utarienė, kuri ne tik dalyvavo parodos atidarime bei po jos vykusioje konferencijoje, bet ir kartu su keletu skulptorių aplankė Jurbarke esančius paminklus, skulptūras bei viešasias erdves, kurias jie puošė. Ekskursija po vasarėjantį Jurbarką viešniai paliko didelį ir gerą įspūdį. Įspūdžiai patys geriausi. Ir kaip šiandieną aš džiaugiausi, kad šiandieną aš atostogauju, nes iš tikrųjų neįmanoma nesidžiaugti saulė ir ta pirma tokia šilta gražia diena. Ir Jurbarkas tikrai mus pasitiko labai gražiai. Nebežinau, ką, nes iš tikrųjų nesiruošiau nieko kalbėti ir, kaip sakiau, aš atvažiavau daugiau išklausyti skulptorių, pasižiūrėti jų darbų ir pabūti kartu su jais, palaikyti juos. Jeigu taip rimtai kalbant, tai iš tikrųjų šie metai buvo ganėtinai sunkus, nes vyko įvairūs konkursai, teko ir man kaip pirmininkai įsitraukti įvairius debatus dėl skulptūrų, kokios jos turi būti Lietuvoje.
Lietuvoje, kaip jos turi atrodyti. Taigi tie, jeigu taip kalbant rimtai, tai iš tikrųjų buvo ganėtinai sunkūs metai ir todėl šiandien aš džiaugiuosi tą tokią galimybę pabūti čia ir pasidžiaugti. O šiaip aš pasiūlyčiau ir parekomenduočiau visiems laiks nuo laiko išvažiuoti iš sostinės į miestelius ir tada mes pamatome, kad iš tikrųjų Lietuva yra, netgi nepamatome, bet eilinį kartą tiesiog sau primename, kad mūsų Lietuva yra beprotiškai graži, kad mes turime labai labai talentingų žmonių, labai, labai darbščių žmonių, tokių kaip sakysim šio muziejaus darbuotojai, tai iš tikrųjų čia yra, nežinau, man atrodo, tikras džiaugsmas, kad dirba, kad jie būtent su savo visomis žiniomis atvažiavo ir Jurbarke kuria tam tokį ir įkūrė ir toliau kuria tą tokį kultūrinį centrą. Taip, bet aš manau, kad Lietuva pilna tokių nuostabių žmonių. Tik tai, kai mes labai užsibūname vienoje vietoje ir visą laiką sėdėme, sakysim, nesėdėme, bet dirbame Vilniuje, tada dar laiks nuo laiko pažiūrime kokią laidą, kurioje žinios, sakysim, tokios nelabai teigiamos, o daugiau neigiamos, dar, jeigu pasižiūrime kriminalus, tai iš viso atrodo viskas baisu ir atrodo, kad jeigu dar paklausome kokio nors politiko, tai tada atrodo, kad tikrai Lietuva visai įsilakščiusi, įsibėgiojusi, prasigėrusi ir taip toliau. O štai čia mus pasitiko miestas pilnas kultūros, pilnas gražių šypsenų, atsirenovavęs, kurio centre vienas iš žymiausių pasaulio skulptorių žada pastatyti skulptūrą, taip kad tiesiog tik tai labai džiaugiuosi, kad eilinį kartą sau priminiau tai ir su tokia labai gera džiugia nuotaika grįšime į Vilnių. Ekskursijos metu svečiams buvo pristatyta ir Jurbarke sinagogų aikštėje planuojamas pastatyti monumentas skirtas čia gyvenusiems žydams atminti. Lietuvos dailininkų sąjungos pirmininkei patiko ne tik pati monumento idėja, bei jos maketas, bet ir planuojamas atidarymas. Man labai patiko, man labai įdomi ta vizija. Labai įdomu, aišku, kaip tas paminklas, kaip čia bus realiai įgyvendintas toje vietoje. Ir bet aš net nebejoju, kad tokio lygio, tokio meistriškumo autorius, kad jisai puikiai įgyvendins ir su aišku visų kaip čia jūsų pagalba, su miesto pagalba, ten bus nuostabi skulptūra ir manau, kad kaip sakė, kad netgi jeigu suvažiuos iš Europos ir viso pasaulio Zundelovičiai, tai ta prasme, kad čia bus ir toks neįlinis renginys, ne tik tai, kad kaip kultūrinis toks tikrai labai rimtas, nes aš manau, iš to, kas ten yra, kas ten matyti, iš to maketo, tai tikrai matosi, kad tai turėtų būti labai toks prasmingas monumentas. Nors už lango jo žaliuoja medžiai ir pievos pasipošė geltonais pienių žiedais, tikrojo pavasario jausmas aplankė dar tikrai ne kiekvieną. Rytoj sinoptikams prognozuojant vieną iš šilčiausių šio pavasario dienų, kai termometro stulpelis vietomis peržengs 20 laipsnių šilumos slenkstį ir žadama itin saulėta ir graži diena, po jo ateisintis sekmadienis ir visa kita savaitė jau vėl grasina lietumis ir kur kas vėsesniais orais. Sekmadienį gali truputį palyti pietinėme šalies pakraštyje. Naktį temperatūra spės pažemėti iki 5-10 laipsnių šilumos, o dieną pučiant šiaurės rytų vėjams į Lietuvą pradės plūsti vėsesni orai. Sinoptikų duomenimis aukščiausia temperatūra sekmadienį pakils iki 12-17 laipsnių šilumos, o šiauriniuose šalies rajonuose kai kur sušils vos iki 10. Pirmosiomis naujos savaitės dienomis sulauksime ir dar šaltesnių orų bangos. Po pirmojo itin šilto
Balandžio savaitgalio, kai 2 dienas lepinomis beveik 20 laipsnių šiluma, sugrįžę šalti orai, o per Velykas iškritęs sniegas, visą antrą pavasario mėnesį taip ir neleido pasimėgauti pavasarinės saulės šiluma. Tačiau gamtininkai tikina, jog toks šaltas pavasaris nėra kažkuo išskirtinis iš kitų metų. Aišku, labai norėtume šilumos, trykštančios saulės, na, bet užmirštam, kad yra buvę, vyresni gali tą patvirtinti mano žodžius, yra buvę metų, kai gegužės pirmąją jokios žalumos dar nebūdavo ir tik po to praplyždavo ir tiesiog pasklisdavo žalumą. Taigi, na, kol kas aš manau, kad niekur pavasaris nevėlavo. Jis yra, bet matyt, turėsim susitaikyti, kad šiemet toks bus truputį, na, toks susilaikantis šiaip ar taip. Pirmoji gegužės dekada, o kiekgi čia belieka laiko, nes paprastai Lietuvoje jau po gegužės 22-25 jau prasideda vasaros dekada. Jau vasariški reiškiniai, vasariški orai. Taigi, na, prisiminsim, kad buvo toks pavasaris. Bet aš tik tai noriu pasakyti, kad tikrai mes neturėtume rūpintis. Gamtoje viskas, kas tik tai turėtų įvykti. Viskas įvyks, viskas užaugs, įsiris paukščiukai, bus užmėgstos sėklos augalų, užaugs vaisiai. Žodžiu, viskas įvyks. Na, tik mūsų kailinukai bus storesni. Ar galime pagal gamtą dabar nuspėti, kokia bus vasara? Na, tas spėliojimas jis nėra dėkingas, bet vasara, šiaip ar taip vasara, neturėtų būti labai kaitri ir jeigu tokios didesnės šilumos matyti rugpjūtį sulauksim, bet ji tikriausiai nebus lietinga kaip pernai, ji turėtų būti labiau pastovi. Bet kol kas sudėtinga, nes jau šis pavasaris šiek tiek sumaišė visas kortas, nes pagal daugelį ženklų turėjo būti kitaip. Na, bet, kaip sako, dievulį žino geriau. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje kviečiame skaityti šiuos straipsnius ir publikacijas. Mokytojos nurašytas mokinys dabar sėkmingas darbdavys. Taip pavadintame straipsnyje pasakojama apie 32 metų jurbarkietį Darių Vyturį, kuris iki šiol atsimena savo matematikos mokytojos žodžius. Jau tu, Vyturį, tikrai gatves šluosi. Tada suprato, kad jis vargšelis gyvenime nieko nepasieks. Vyras iki šiol atsimena ir tos mokytojos pavardę, veidą, matematikos kabineto kvapą ir tą nemalonų jausmą, kai suaugęs tave nurašo vien todėl, kad tau nesiseka vienas ar kitas dalykas. Plačiau apie tai skaitykite mūsų laike. Du paviljonai, memorialas, garbus svečiai ir siaubinga svajonė. Taip pavadintame straipsnėje rašoma. Apie du visiškai naujus paviljonus, kurie tikrai iškils muziejaus kieme dar šiais metais, apie ypatingą jau baigiamą ruošti memorialą ir apie siaubingą svajonę. Tokiomis naujienomis nauja rubrika Muziejų naujienos pradeda Smalininkų senovinės technikos muziejaus šeimininkas Justinas Stonys. Plačiau apie tai rašoma mūsų laike. Mokykla, kurios Rusija buvo suplanuota karo ligoninė. Įdomiau nei būti muziejuje, nepatikėsite, bet tokios mintys kyla, vaikštant po mokyklos rūsį. Jei sužinotumėte, kad mokyklos pastatas buvo projektuotas ir pradėtas statyti dar tarybiniais laikais, ir kad jo rūsyje kilus karui veiktų karo ligoninė, ir jums pasidarytų įdomu. Kalba eina apie Jurbarko miesto Vytauto didžiojo pagrindinį mokyklą, kurios rūsys buvo suprojektuotas kaip karo ligoninė skirta erdvė su operacine, bufetu, slėptuve ir kitomis tam reikalingomis patalpomis. Plačiau šią temą skaitykite 5 laikraščio puslapyje. Tolimesniuose puslapiuose skaitytojų laukia
Žinia apie išrinktą geriausią metų bibliotekininkę, Smalininkų jaunimo pasiūlytas idėjas, bei šio laikraščio priedą Verslo takas, o ten sėkmingos mūsų rajonų verslininkų istorijos. Visa tai ir dar daugiau rasite šios dienos mūsų laike. O rytoj skaitytojus pasieks ir kitas rajono laikraštis Šviesa. O jame gvildenamos štai tokios problemos. Verslininkų kasdiena vietos šventiniai nuotaikai nepalieka. Taip pavadintame straipsnėje pasakojama. Tradicinės miesto ir verslo dienos į Jurbarką atnešė tikrą pavasarį. Nuo pat ryto miestą apėmė gaivus šurmulys. Tačiau lygybės ženklo tarp šventinės nuotaikos ir verslo padėties rajone verslininkai nededa. Priešingai kalba apie sudėtingą laiką ir sparčiai besitraukiantį verslą. Plačiau šią temą skaitykite rytojos Šviesoje. Kitoje publikacijoje aprašoma šią savaitę Kaune įvykusi avarija, į kurią pateko Jurbarko rajono pirminės sveikatos priežiūros centro greitosios medicinos pagalbos automobilis. Nelaimė įvyko Vilijampolėje, kai į automobilį trenkėsi moters vairuojamas Mini Cooper. Nors per avariją žmonės stipriai nenukentėjo, įstaigai nelaimė tapo tikrų galvos skausmu. Teks spręsti, iš kur gauti labai brangų, bet gyvybiškai reikalingą automobilį. Plačiau apie tai skaitykite Šviesoje. Kituose laikraščio puslapiuose skaitytų laukia visa eilė straipsnių verslo tema. Įdomus pasakojimas apie chorų šventę, kurioje skambėjo jauni balsai, pavasarišką kapelų jubiliejų ir visą eilę kitų įdomių publikacijų. Na, o paskutinis laikraščio puslapis dar kartą skelbia Jurbarko miesto ir verslo dienos 2017 šventės programą bei šviesos loterijos laimėtojų sąrašą. Gegužės 9 dieną 9 valandą Jurbarko kultūros centre prasidės jaunimui skirtas renginys Visos pasakos baigėsi laimingai. 9 valandą vyks Respublikinės moksleivių komandų varžytuvės, o 11 valandą Jurbarko kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro vaivorykštė aktoriai parodys spektaklį Namo. Gegužės 20 dieną 9 valandą Jurbarke prasidės gatvės muziko diena. Ta diena gatvės muzikantus bus galima išgirsti Kauno gatvėje prie Fontano, skvere prie kavinės Liuksas, Maksimos aikštelėje bei jaunimo parke ir Nemuno gatvėje prie Turgaus. Gegužės 4 dieną 17 valandą Jurbarko krašto muziejuje vyks susitikimas su knygos Nemuno per Lietuvą autoriumi Saliamono Paltanavičiumi. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio neva už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis.
Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spąstus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Aplenk lygą. Akcijos ambasadoriai garsų sportininkai Andrejus Zadneprovskis, Edvinas Krungolcas, Laura Sadauskaitė, Donata Vištartaitė, Vladislovas Osnovskiai ir Ieva Serapinaitė kviečia pasitikrink sveikatą nemokamai dėl širdies ir kraujagyslių ligų, gimdos kaklelio, krūties, prostatos bei storosios žarnos vėžio. Nedelsk, kreipkis į šeimos gydytoją, nemokėk už tyrimus, už juos sumoka ligonių kasos. Aplenk lygą. Dėl neatsargaus rūkymo Lietuvoje kasmet kyla daugiau kaip 800 gaisrų, kuriuose žūva per 100 neatsargių rūkalių. Ugniagesiai įspėja. Neatsargus rūkymas – pagrindinė tragiškų gaisrų priežastis. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Gegužės 9 dieną, 9 valandą, Jurbarko kultūros centre prasidės jaunimui skirtas renginys Visos pasakos baigėsi laimingai. 9 valandą vyks Respublikinės moksleivių komandų varžytuvės, o 11 valandą Jurbarko kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro vaivorykštė aktoriai parodys spektaklį Namo. Gegužės 20 dieną, 9 valandą, Jurbarke prasidės Gatvės muziko diena. Tą dieną gatvės muzikantus bus galima išgirsti Kauno gatvėje prie Fontano, skvere prie kavinės Liuksas, Maksimos aikštelėje bei jaunimo parke ir Nemuno gatvėje prie Turgaus. Gegužės 4 dieną 17 valandą Jurbarko krašto muziejuje vyks susitikimas su knygos Nemuno per Lietuvą autoriumi Saliamono Paltanavičiumi.